Sveiki, Lrytas LT žiūrovai, aš su jumis sveikinuosi iš mūsų studijos, kurioje turime svečią, tai yra dainininkas Jurijus Veklenko. Sveikas, Jurijau. Sveiki. Kaip tu gyveni? Puikiai. Nenuguosiu. Mes irgi, žino, gyvename puikiai ir labai džiaugiamės, kad tu pas mus atėjai su tam tikra misija žiūrovams padovanoti bilietų į savo koncertą, kuris, matome, jau visai neužilgo ir bus. Tikrai taip, aš esu dosnus ir man negaila. Taip, tai kviečiu mūsų žiūrovus tada užsukti į mūsų Facebooką Lrytas LT, ten rasite Jurijaus nuotrauką, kurioje galite parašyti, ne tik tais, kad galite, bet ir kviečiu parašyti, kodėl jūs norite susitikti su Jurijumi šią vasarą ir mes po transliacijos padovanosime 2 dvigubus bilietus. Tikrai tai. Tai ir labai laukia savo koncerto. Beprotiškai, nes tai bus jau antras koncertas vasaros terasai šią vasarą. Tai po praeitą koncerto prirašėm daug naujų dainų, pastobulinom ir tiesiog su didžiausiu nekantrumu noriu parodyti žmonėm ties ko dirbom, kas dar gal ne iki galo padaryta, bet taip pat pabandysim pristatyti labai tokį truputį sneak peeką. Ir nu, tiesiog labai labai laukiu, nes beprotiškai mėgstu vasaros terasą, man labai patinka ta scena, labai labai patinka žmonės tie, kurie ateina. Ir manau, kad tikrai bus dar vienas labai, labai nuostabus vakaras. Tai kaip gerai suprantu, jeigu gerai suprantu, tai tame koncerte galės išgirsti ne tik tais tuos senesnius kūrinius, bet daug naujos muzikos iš turbūt ateinančio naujo albumo. Tikrai taip. Iš antrojo albumo, kuris labai netoli keliauja nuo jau išleistų dainų, tai Bright Lights ir apie ją, Synthwave, Synthpop. Šitą stilių kažkaip su jo gyvenu jau, nu, bijau sumiluoti, bet gal kokius 3 metus, jeigu ne 4. Kai pradėjau klausyti, tai tiesiog sužinau pagaliau, kad čia mano muzika, kurią aš noriu daryti. Na ir taip jau gaunas, kad dabar daug atlikėjų irgi kažkaip taip staiga nusprendė. Čia tokia kaip ir banga gaunasi tokia muzikinė. Taip, tokia vat gaunasi banga. Jo, nes dar atsimenu, išleidus patį pirmąjį kūrinį Bright Lights dar 19 metais, jis synthwave, synthpop, viskas tas pats, lyg ir labai gerai poe, ir labai džiaugiuos ir žmonės, kad klauso į radiją groja ir YouTube peržiūros tokios ganėtinai geras, aš labai džiaugiuosi tuo ir vat dabar taip staiga, tai labai šiaip džiugu matyti. Sakai, kad jau ne vienerius metus domiesi tokiu stiliumi muzikos, kodėl tik tais dabar toksai albumas, ar reikėjo laiko subręsti tam, prisijaukinti, ar kaip? Reikėjo laiko šiaip man suprasti, kad aš būtent tai noriu. Ir visada svajau turėti tą tokį partnerį nusikaltimuose, kaip sako. Jis yra Faustas Venskus, kartu mes su juo rašom visą albumą. Jis man tiesiog visada svajojau turėti vat muzikos prodiuserį, kurį galiu vadinti draugu ir su juo labai gerai sutarti. Ir ta kūryba tiesiog liejasi. Atsimenu patį pirmą kartą, mes susitikę, tarp kitko tą pačią pirmą dainą Bright Lights, parašėm realiai demo variantą turėjom pačią pirmą dieną, kai mes susitikom. Labas, labas, iš karto labai laisvai, kažkaip pradėjom kalbėti, pradėjom bendrauti, yra daina. Tai taip labai net keista ir labai džiugu, kad va, turiu galimybę su juo darbuotis, nes ir tekstus kartu rašom, ir muziką, tai tiesiog. Toks jau yra susižaidimas, kaip krepšinėje. Būtent, taip, tu žinai, nes tikrai būna, man kartais trūksta tų tokių techninių žinių, kad paaiškinti, ko aš noriu. Aš žinau, ko aš noriu, aš girdžiu, ko aš noriu, bet man kartais sunku paaiškinti. Aš pradedu kažkaip kaip 3 metais jam pasakot formom, figūrom ir spalvom ir jis jau daro tai. Ir supranta tas formas ir supranta, taip, nes jisai žino, ko aš noriu. Dažniausiai tai būna žmonėms, kurie jau nuo vaikystės būna draugai ir ten iš vieno žvilgsnio supranta iš karto, kas ko nori, o čia taip staiga taip užsimezgosi tokia draugystė ir jau tokia stipri. Labai, labai, labai smagu dėl to. Aš tikrai beprotiškai džiaugiuosi ir tikiuosi, kad ir ateity dar parašysim daug, daug, daug gražių kūrinių. Man pačiam labai įdomu, koks bus tas albumas, nes tavo muzika, jinai tokia labai įvairi, yra ir lietuviškų kūrinių, yra ir angliškų kūrinių. Kaip dabar bus? Stengsiuos vis tiek palaikyti didžiąją dalį lietuvių, nes rašom viską pagrindę lietuvių kalba, bet tikrai įdėsim vieną kitą anglišką dainą.
net klausimų nėra, nes kažkaip norisi šiais laikais ir atiduoti duoklę ir užsienio gerbėjam, kurių atsirado po Eurovizijos ir žmonės, kurie pradėjo rašinėti, klausinėti, kur angliškai dainos, kodėl angliškai dainų nėra. Ir tiesiog sugalvojau, nu, kad paimti kiek įmanoma platesnį auditoriją ir tiesiog kelios dainos bus angliškos, bet vis tiek pagrinde aš tvirtai įstikinęs, kad nu, reikėtų vis dėlto lietuviškos kūrybos, nes aš noriu Lietuvoje ją dalintis. Na, sakai, kad po Eurovizijos padaugėjo užsieniečių galbūt fanų, taip gal įvardinti, ne? Apskritai galbūt toksai klausimas, kiek tą albumą ir dabar kuriame muziką, kiek turėjo įtakos eurovizinė patirtis, nes, na, turbūt neišvengiamai daugelis lygins dabar, tave bent jau šiuo metu lygina, gal ir ateityje lygins, koks Jurijus Veklenko yra dabar ir bus koksai, ir koksai jis buvo Eurovizijoje. Oi, net klausimų nėra, bet tikriausiai ta patirtis šiaip yra labai labai unikali. Man jos pritaikyti kažkaip nelabai seksis tikriausiai kažkur kitur. Nes labai labai specifinė. Bet kas liečia pasitikėjimą savim, šitas dalykas atsirado. Ir tas supratimas, kad nu, aš galiu geriau, aš tikrai galiu geriau, jeigu aš pasistengsiu, aš tikrai padarysiu dar geriau, negu kada nors aš jis galvau. Tai vat šitas vat dalykas labiau pas mane figuruoja. Na, taip gal netarmiškai, bet ar neužknisa, kai žinai, vis lygina, tarkim, tavo dabartinius kūrinius su tavo eurovizinė daina? Ar kaip tik nebūna? Jeigu sąžiningai, man tikrai tai nekliūna, bet nelabai kažkaip daug kas lygina, nes tai yra beprotiškai skirtingi stiliai. Tai buvo daina, kuri buvo parašyta. Ne, aš ją parašiau, bet vis tiek ta daina man keistas labai dalykas. Tiesiog be manęs buvo parašyta, bet man labai tiko jinai. Nu, toks labai retas atvejis. Mhm. Tokie, pasibėjau daug mano gyvenimo tokių retų atvejų, kurie tiesiog viskas sukrenta. Jo, bet nu, tikrai, ta prasme, nelabai atsimenu, kad kas būtų va, taip lyginęs šitas du, nes nu, labai skirtingi stiliai. Ir šiuo metu tai aš matau tik tais savo neoninį tiltą ir synthwave'ą ir tą Lamborghini. Daugiau futuristikos. Taip. Ateities. Būtent. Dabartyje. Kaip suprantu, tavo vasara ganėtinai užimta yra. Naują albumą ruoši ir koncertuoji daug. Taip. Džiaugiuosi, kad yra galimybė, ypatingai šiuo metu dabar koncertuoti. Ir vat vakar kaip tik buvo koncertas Vandenyje muzikos klube. Tikiuosi, kad ar šiais metais bus, bet ant klaustuko viskas pakibo. Štai ir šis jaunuolis pristatintis ekrane vasaros terasai, teinantis 25 dieną šią mėnesį, irgi koncertas. Ir tiesiog aš nuoširdžiai džiaugiuosi, kad aš galiu tai daryti. Tai dabar vis daugiau grįžti į savo gimtąjį tą kraštą, na, kaip ir Klaipėda, bet Palanga netoli. Taip. Pavyksta kartais užvažiuoti, kaip mama sako, pasiskolinti degtukų ir vat. Tai turbūt pasitinka jau su mėgstamiausiais patiekalais. Aš stengiuos jai nebesakyti, kada parvažiuoju. Nes jeigu aš pasakau, kad pravažiuoju, jinai pusę dienos sėdės virtuvėje ir man gaila tiesiog jos tampa. Tai tiesiog nepasakau. Pagailėti šiek tiek laiko mamos. Taip, būtent. Ar patinka grįžti į savo gimtąjį kraštą, į Klaipėdą? Tai be abejonės, labai labai patinka. Keista, bet man labai patinka žiemos metu. Ten būna šiek tiek mažiau žmonių ir nelabai daug kas ten keičiasi. Tiesiog, jeigu kas atsinaujina kokią vietą, nauja parduotuvę ar gatvę kažkur, nu, viskas labai yra artima ir viskas labai žinoma ir man tas labai patinka. Nu, vat visi turim savo kompelį, kur grįžtam ir visada žinom, kad yra taip ir ne kitaip. Tai ką Jurijus Veklenko grįžęs į Klaipėdą veikia toje Klaipėdoje? Dažniausiai guliu savo kambarį ir valgau daug, ką mama padarė. Čia taip labai netipiškai, nes dažniausiai atrodo, kad jeigu jau atvažiuoji prie jūros, tai reikia kuo daugiau eiti prie jūros. Ne, aš visas, dar ne visą gyvenimą, bet didžiąją dalį aš pragyvenau prie jūros. Ir tikrai ne vieną klaipėdietį žinau, kuris gyvena Klaipėdoje arba gyveno ir nekenčia jūros. Tiesiog aš nemėgdavau niekada vaikščiot prie jūros. Keista. Čia tikriausiai tas variantas,
kai turi panosiai, tau neįdomu. Kai neturėtum visą gyvenimą, tai tada čia būtų kažkokia egzotika ir o dievai nori nukeliauti prie jūros, nori išsimaudyti. Tai ant kelių rankos pirštų galėtum suskaičiuoti, kiek buvai prie jūros per paskutinius, na tarkim, 5 metus. Gali būt, kad vienos rankytės užtektų. Laisvai. Rimtai. Taip. Izraelį buvo prie jūros. Tapo buvau. Tai lietuviška jūra netinka, reikia varyti į Izraelį. Tinka, tinka. Kuo puikiausiai. Viskas, viskas ten gerai. Sakai, mėgsi užsidaryti kambaryje. Kaip jau kalbėjome šiek tiek prieš transliaciją, kad yra tam tikras dalykas, ką tu mėgsti daryti tame kambaryje, tai gal papasakosi tada apie tą geiminimą, taip sakant, žaidimus, kompiuterinius žaidimus, taip. O gerai, kad pasakai, nes kai iš pradžių taip užsiminėjai ir palikai intrigą, ką tu mėgsti daryti užsidaręs kambaryje? Taip nepadoriai nuskambėjo. Mūsų laida yra labai padori, mes kalbame apie kompiuterinius žaidimus. Kaltas. Mėgstu kompiuterinius žaidimus nuo pat vaikystės. Ir dabar nėra tiesiog daug laiko, bet karantino metu buvau labai gerai išsikabinęs. Tikrai. Pasibaigė darbas, kadangi pro durys niekur eiti. Važiuojame. Ką žaidė dažniausiai? Turbūt turime tokių, na taip sakant, gamerių savo, tarp savo žiūrovų. Gal atras, ką naujo pažaisti? Aš tokius visokiausius tos pačius tą patį GTA, Red Dead Redemption labai daug lūščiau, tokie, nu, patinkai, žaidimai tokie, kur daugiau atviresnės erdvės. Tai nesibaigiantis tokie. Jo, šaudyklės labai mėgstu. Aš mėgstu labai gludinti taktikas, kad negaliu eiti į lauką, tai vat bent jau už ekrano. Tas pats su virtualios realybės akiniais irgi tos kažkaip netyčia pavyko nusipirkti, o tai tiesiog atsidūrė mano name, aš nežinau kaip. Tiesiog patys atsidūrė. Ir ten irgi patinka pasivaikščiot, pašaudyti truputėlį. O ten tie ambangos, dabar taip sakant, esantys žaidimai visokie, tos šaudyklės irgi naujesnės, tokių nelabai žaidė? Naujesnių vieną kitą, gal ten vat, kokia ten klasika Call of Duty įjungia, kuris ten kiekvienais metais išeina. Bet turiu vat, savo kelis specifinius ir ten savo gyvenimą išvaistau, kai galiu. Tai čia toksai labiau pajokavimas, kad gyvenimo švaistimas. Iš tikrųjų. Ne, iš tikrųjų tai yra laiko praleidimas visiškai toks pat, kaip aš nuspręšiu paskaityti knygą, pažiūrėti serialą, pamiegoti ar pasėdėti prie video žaidimų. Ar ištumėsi, pavyzdžiui, tokiai avantiūrai sudalyvauti kokiame nors turnyre kompiuterinių žaidimų? Ne, aš nesu antie geras. Ne. Ar tikrai? Aš toks rekreacinis labiau gameris, kuris taip kartais pasistengiu, bet per daug. Ten atrodo labai lengva. Atrodo, vat žmonės, kurie juokės iš tų, kurie ten dalyvauja turnyruose, bet velnės kaip ten sunku, kiek reikia valandų, kiek reikia pasiryžimo prie to ekrano pasėdėti. Kaip ir daug, tikriausiai viską gyvenime. Jeigu kažkur dalyvauji, tai tu esi tikrai, nu, tikrai turėtum būti suleidęs tikrai daug valandų į tai. Bet labai populiaru atrodo, kažkada prisimeno League of Legends toksai žaidimas yra. Lietuvoje buvo transliuojamas tarptautinio pasaulinio turnyro finalas. Kiek žmonių susirenka? Buvo. Pilna kino teatro salė. Tikrai taip ir ten milijoniniai prizai pareina. Nu, tiesiog labai populiaru. Čia yra šitie dalykai vadinas e-sports, elektroninis sportas, tai labai populiaru šiais laikais yra tikrai beprotiškai ir sumos milijoninės sukos prizinės. Tai net dėl to milijono nesusigunytum? Ne piniguose laimė. Savigarba svarbiau. Nu taip, ir kai tu iš... Tai dabar hobis yra, tiesiog, o ne darbas, tai man patinka va, tos dalykus atskirti, palikti, kad hobis ir yra hobis. Tai suprantu, kad vasarą daug laiko leidai, na ne tik tais vasarą per tą karantiną, daug laiko leidai tiesiog užsidaręs. Nu taip, reikėjo, aš sažiningai atsimenu pirmasis 2 savaites, net pro duris nežengiau. Maistas į namus šiais laikais yra tiesiog visiškas dalykas nusileidęs iš dangaus. Viena kita firma, kuri tiesiog veža maistą. Visi tie kurjeriai yra angelai, aš juos visus myliu iki vieno. Ir tiesiog, šiais laikais yra galimybė užsidaryti
jeigu tai leidžia tavo darbas. Mano darbas tai leido, aš esu IT specialistas, tai aš tiesiog galėjau sėdėti ir dirbti iš namų. Po darbų sėdėdavau prie tekstų, su gitara tiesiog bandydavau kurti kažką. Ir puikiai tiesiog laiką leidau. Tai čia tas sėdėjimas prie tekstų, prie gitaros, tai turbūt tokia kaip pertraukėlė akims, kad neišvarvėtų nuo kompiuterio ekrano. Tai būtent, taip, tai reikia kažką daryti. Nes kai viskas pasibaigė darbas ir tu iš vietos nepakyli, ten pat ir lieki. Tai reikia kažkaip pajudėti bent jau. Bet neatrodo toksai kaip tipinis tas žaidimų entuziastas ir IT specialistas, pasportavęs, geros figūros, kaip taip prisiverti? Ai, man patinka suderinti viską. Man kažkaip, aš jo, va, tikrai neiš pirmo žmogaus kažkaip atgirdėjau, kad nu, toks netipiškas. Kažkaip bet pagalvojau pas mus šiaip įmonė į ofisą labai va, daug tokių netipiškų, kur iš pažiūros, nu tikrai nepasakysi, kad ten žmogus, va, jis ten per pastaruosius metus ten 600 valandų žaidimą praleido. Nu, man patinka labai daug įvairios veiklos prisimti ir tai tiesiog praturtina gyvenimą. Kaip apskritai surandi tam laiko, nes na, atrodo jau turint vieną hobį su, su darbais, visų lėkimų, skubėjimų, jau sunku tą vieną hobį išlaikyti. Jo. O sakai, kad turi daug visokių tokių veiklų. Kaip tu randi to laiko? Ai, kai, ta prasme, čia taip labai banaliai nuskambės, bet kai labai nori, tai viską surandi. Ir kartais, aišku, kartais vieną veiklą apleidi, kitą pradedi, po to vėl grįžti prie to, kai laiko turi. Kai susidėlioji viską ir kažkaip ir to laiko atsiranda, kai labai nori, ir viskas tiesiog kažkaip tikrai daug kas vat klausia šitą dalyką, kaip. Bet kai nori, tai viskas surandi. Tai tokio plano kaip ir nėra specialus, tiesiog noras. Būtent. Ta prasme, tas vidinis degimas, kad nori. Nes tikrai būna kartais, kad keliauju į darbą. Po darbo tiesiai keliauju į studiją. Po studijas grįžtų 9 vakare. Atrodo, viskas, ką aš pastarasis 14 valandų dariau, tai tiesiog sėdėjau ir dirbau. Nes studija vis tiek yra darbas. Kartais tai būna, ir net ne kartais, o dažniausiai tai būna labai sunkus darbas. Atrodo, kas čia tėra, prisės prie kompiuterio, paspaus kelis mygtukus, taigi visi ten semplai, viskas yra sudėta. Nevelnio, ten yra beprotiškai sunkus procesas, labai ilgas procesas. Ir 90% viso darbo dažniausiai į stalčių nueina. Žinau, kad pas mane taip pat tiek yra. Daug. Tikrai taip, labai daug. Nukeliauja tiesiog į stalčių. Ir, bet kad ir po tos pačios studijas grįžus, 9-10 vakare, jeigu jau labai nori, ar išeinu pabėgot, nueinu į sporto salę, po to grįžęs truputį pageiminį ir eini miegot. Nu, toksai, vat. Nauja diena ir viskas vėl iš naujo. Jo, kol truputį neperdygi, tada truputį pailsi. Šiaip tai, man patinka, vat taip dienas susidėliot labai pilnai, tada labai greit laikas praeina ir kažkaip jautiesi kiekvieną dieną, kad tu šiek tiek daugiau padarėjai negu dieną prieš. Ir kažkaip reikia ir tų dienų, kai visą dieną sėdi ir Netflix'o. Tiesiog žiūri ir čipsais apsidrėbės. Su mane būna ir tokių dienų, nes aš tobulas. Tai sakyk, Jurijau, kokių dar veiklų turi, nes kaip suprantu, tai jų daug. Pavardėjai gamingą, žaidimą, kompiuterinių žaidimų. Taip. Ir bėgiojimą sportą. Ir kas dar tavo gyvenime? Turiu gero? Dar fetišą tokį militaristiniam dalykam. Ja, labai. Kariauti. Jo. Žaidžiu tokį dalyką pavadinimu šratasvaidis. Ir softas. Tai tiesiog būna įvairiuose poligonuose arba buvusiuose raketinėse bazėse ar stovyklose įrengtas tam tikros teritorijos ir yra organizatoriai, kai kurie ten elementariausiai kaip tokie ten Tactical Day, Mūšio frontas, Kariauk LT, nu, tokie vieni iš pagrindinių, kurie man labiausiai patinka, profesionaliausiai. Ir jie vat rengia žaidimus, sugalvoja scenarijus, paskirsto tokį 100 žmonių į 2 dalis. Ir tu tiesiog kariauji vienas į kitą šaudai su tokiais plastikiniais šratukais.
aišku, su apsauginiais akiniais, nes niekas nenori akių prarasti ir dantų išsimuš, nes jeigu pataiko, tai kartais taip skauda, kaip būtų. Teko užsidėti tokių mėlynių. Būna, nes visada va, taip tas yra Merfio dėsnis, kad viskas, kas gali blogiausia nutikti, tai tikrai va, paims ir nutiks. Ir pataiko ten, kur va, tą dieną sugalvoji, ai, nereikia ten apsaugos. Ir būtent ten yra pataikos, kaip specialiai. Taip. Jo, ir nu, man labai patinka, nes kažkaip seniau, atsimenu, jaunas būdamas, aš negalvodavau niekada apie va, karybą kažkaip. Ir nebuvo toks labai fiziškai aktyvus vaikas, buvo toks ganėtinai lietas, galima taip pasakyti, ir toks stambesnių kaulų. Tas jau labiau tipinės žaidimų žaidėjas. Vat būtent, aš stambių kaulų vaikystėj buvo. Jo, nu, man labai patinka tas, kad tai yra fizinė veikla ir be abejonės ir tikri ginklai. Šaudykla, vat, ir laukiu lapkarčio, tikiuosi, kad viskas pavyks, viskas gerai, galėčiau pagaliau priesaiką duoti ir Šaulių sąjungoj, ir įstoti į Šaulius, ir treniruotusiais. Iš tikrųjų labiausiai laukiu pratybų. Tikrai noriu išmokti, noriu tobulėti šitoj srityje, kiek tik įmanoma daugiau. Klausysiu, darysiu viską, ką reikės, kur reikės miegosiu, po medžiais, ne pirmas kartas, šartasvaidį tikrai ne kartą yra teka taip daryti, tai viskas. Tiesiog beprotiškai laukiu, nes degu to ir noriu to. Čia tas entuziasmas tiesiog kaip naujai gimęs tokiems dalykams, ne, ar čia daug, labiau... Daug metų jau toks. Aš labiau tiesiog noriu, man per pastaruosius gal kokius 5 metus kažkaip atsirado kažkokia ta vidinė ugnis, ta tokia patrioto ugnis, kad aš noriu duoti atgal Lietuvai. Nes kad ir kokia situacija, kad ir kaip Lietuvoje būtų, tai vis tiek yra mūsų Lietuva, mūsų šalis ir aš noriu kažką atgal duoti. Ir aš jaučiu, kad geriausia, aš galiu tai daryti būtent, va, tarkim, per Šaulių sąjungą. Tai pirmiausia, Eurovizijoje atidavė duoklę, dabar dar toliau. Nu, reikia, taip, nes ir tikriausiai niekada nebus gana. Nes, nu, nes privalom tai daryti kaip savo šalies piliečiai tai. Tai dar gal šiek tiek apie tą vasarą, gal dar kažką tai daugiau naujo atradai, vat išsiaiškinome apie šaudyklas, apie airsoftą, šratasvaidį lietuviškai. Ką dar veikiai iš viso vasarą, ar kažko tai buvo tokio naujo gyvenime, galbūt nepatirto, ką sugalvoji, kad vat dabar yra proga, pabandysiu. Kažkaip nelabai daug ko naujo. Apart ten visokiausių ten tų savigynos kursų ir ten šaunamojo ginklo kursų, ten visokie dalykai tokie, kurie man buvo įdomus, norėjau toliau toliau. Nelabai, labiau fokusavausi ties albumo rašymu, nes nu, yra ten dar daug darbo, nes norim labai kokybišką produktą daryti, ruoštis ateinančiam koncertam ir rudenį, lapkričio, gruodžio mėnesiais vykstančius turus. Kur datos bus paskelbtos ir va tai va sėdim, kad viskas būtų gerai. Dabar kad, dėl tų koncertinių turų tai, daug nežinios. Jau taip sėdim ir va greužiam nagus truputėlį, bet dar kol kas ramu. Dar nebaisu. Viskas yra gerai. Tiesiog stengiamas pozityviai tai žiūrėti. Bet pagrinde taip ir buvo. Apart tų veiklų aš tiesiog nieko per daugiausiai naujo nedėjau, tiesiog fokusavomis į koncertus, į kūrybą, nes tai yra pagrindinis dalykas, iš tikrųjų, kuo aš gyvenime noriu užsiimti. O jau ten antroji eilė viskas ten eina. O tai taip papildomi dalykėliai. Na, užsiminėjai apie tos būsimus koncertinius turus, jeigu jie bus jau dabar, atrodo, jau griežtėja tie reikalavimai, dėvėti kaukes visur ir taip toliau. Koks tavo požiūris galbūt į tai yra? Ar tai net nebūtų problema tuose būsimuose koncertuose, kuriuos planuojate? Nemanau, kad tai turėtų būti problema. Jeigu reikės dėvėt kaukės, tai žmonės tikrai dėvės kaukės. Viskas yra su tuo gerai. Tai tiesiog, ar aš iki galo su tuo sutinku, ir taip ir ne, nes vis dėlto tie atvejai kiek tai didėja, tai mažėja. Nu, labai sunku iš tikrųjų yra visą informaciją suvirškinti, nes jos yra beprotiškai daug. Vieni sako vienaip, kiti sako kitaip, kartais pas mus net
valdžia pasimeta, ką iš tikrųjų norėjo pasakyti. Tai... Nu, kaip... nu, labai tikiuosi, kad tai tikrai nepagadins va, tų koncertų. Nes vis tiek laikytis reikia, ką sako. Bet vėlgi, tu kaip žmogus vat, gali nesutikti, bet ir laikytis. Tai vat, aš toks vat, ir esu. Vat, nu, žinau, kad reikia. Sako, kad reikia, nu, reikia. Žiūrovai patys dažniausiai turbūt reaguoja skirtingai tokius vat, reikalavimus. Kaip tau pačiam jausmas būna, kai užlipi ant scenos ir matai, kokie tų žmonių jūra? Keistas. Tikrai toks keistas jausmas būna. Atrodo, viskas čia ar su manim, viskas taip gerai, iš pradžių taip pagalvoju, kodėl. Nu, bet nu, dabar toks laikas. Tiesiog reikia prie to priprasti. Ir dar vat, dėja kažkurį laiką tai bus. Nu, tikrai keista ir kai būna tie staliukai ir ten, jeigu po sėdimas vietas būna nu, dideli tarpai tarp jų, tai dvigubai mažiau žmonių telpa iš karto. Tau taip keista netgi darosi. Tokio o galbūt tai yra proga surengti dvigubai daugiau koncertų? Gali būti, nes ne visi tilps. Tai ką, dėkui tau tada labai už pokalbį. Tikrai linkiu, kad tie planai dėl rudens koncertų nenusistumtų į dar tolesnį laiką. Ir žiūrovams tada dar primename, kad artimiausia data, kada tave galės pamatyti, tai bus rugpjūčio 25 tikrai, diena vasaros terasoje. Ir aš dar kartelį skatinu, užsukite į mūsų Facebooką lrytas.lt, ten matysite Jurijaus nuotrauką, parašykite, kodėl jūs jį norite pamatyti šią vasarą. Jurijus jums padovanos dviem žmonėms du bilietus, du dvigubus bilietus. Tikrai taip. Ir po to jums gražiai padainuos. Tai dėkui labai, Jurijau, kad radai laiko, kad užsukai pas mus ir iki susitikimo kitą kartą. Iki. Iki.